Sveiki visi, šiandien jums papasakosiu apie Lietuvos krepšininkus, kurie garsino Lietuvos krepšinio istoriją. Nebijotinai, garsiausias tarpukario laikotarpį Lietuvą atstovavęs krepšininkas buvo Pranas Lubinas. Legendinis atletas atstovavo JAV ir Lietuvos nacionalinės rinktinės. Kartu su JAV rinktine dalyvavo Berlyno olimpiadoje, kur krepšinis buvo pirmą kartą įtrauktas kaip olimpinė sporto šaka. Lubinas buvo JAV rinktinės, kuri laimėjo olimpinį auksą, kapitonas, bei antras pagal rezultatyvumą žaidėjas, vidutiniškai 11 taškų per varžybas. Iškart po olimpinių žaidynių Lubinas apsilankė Lietuvoje, kurioje treniravo Lietuvos krepšininkus, parodydamas jiems daug naujų technikų. Jo įtakos dėka Lietuva laimėjo aukso medalius 1937 m. Europos čempionate. Po 2 metų jis savo titulą apgynė, tačiau šį kartą Lubinas atstovavo Lietuvos krepšinio rinktinę kaip žaidžiantysis treneris. Prano Lubino metimo dėka finalinėmis sekundėmis buvo nugalėta Latvijos rinktinė. Kitas bene garsiausias šių laikų Lietuvos krepšininkas treneris – Šarūnas Jasikevičius. Tik pradėjęs savo profesionalo karjerą Lietuvos ryto komandoje, Jasikevičius dėl savo puikių žaidybinių sugebėjimų iškart sulaukė didžiulio susidomėjimo iš garsų užsienio klubų – Barcelona, Indiana Pacers ir Golden State Warriors. Savo puikiu žaidimu jis padėjo Lietuvos nacionaliniai rinktiniai pasiekti medalius, 2000 metais pelnyti bronzos medaliai olimpinėse žaidynėse Sidnėjoje, pelnyti bronzos medaliai ir Eurobasket 2007 ir aukso medaliai Eurobasket 2003, kuris buvo rezultatyviausias žaidėjas vidutiniškai per rungtynes surinkęs 14 taškų ir 8,2 rezultatyvių perdavimų. Pastaruosius 2 metus jis treniruoja Kauno Žalgirio ekipą. Ačiū Jums uždėmesi, tikiuosi mano pasakojimas patiko.